Sveiki. Jeigu atvirai, tai mes su Žilva esam tiek prikrėtę visko, kad didžiausią dalį gėdą pasakot. Vieną kartą jis man padovanojo net 6 žąsis su taikiniais iš karto. O šiaip tai manau, kad prieš gerą balių reikia gerai pailsėti. Tai aš vat ilsiuosi ir kaupiuosi. 24 dieną Palangoj susimatom šio mėnesio. Ir Žilva, patikėk manim, zbitkų aš tau prikrėsiu. Iki susimatymo. Netrukdykit ilsėtis. Draugų pokaluose putos alus.